žodžiu, ruošiuosi į Birštoną ir dabar tik parašė mano kuratorė, kad tas vyrukas, kuris turėjo man šiandien daug labai papasakot apie Nemuno kilpas ir panašiai, kuris kažkaip yra aplink Birštoną, žodžiu, susimuliavo. Ne, sako, čia kažkaip nekaip jaučiuosi. Čia viskas Europos Sąjungos remiama, čia viskas suderinta, ten valandai valandą beveik. Ir esmė, kad yra dar filmuotojas, kuris turi mane filmuot, tas labiausiai susiparino, nes jis jau važiuoja Birštoną. Man tai iki Birštono 50 minučių. Tai sakau, vis tiek darom, važiuojam, susitiksiu bent su filmuotoju, kažką pafilmuosim, kažką pašnekėsim, galėsiu kažką iš savo patirties apie Nemuno kilpas, kai aš plaukiau Nemuno, nu tai, gal kažkas gausias, aišku, oras, kaip visą laiką, cepelininis, nu, ir dar biški lyja, tai nežinau, labai norisi droną pakelti, gal Birštone ir taip stipriai nelis. Nu štai, prie savivaldybės atlėkiau, pasirodo bus abudu. Ir filmuotas, ir tas, kuris turi būti atsakingas, man papasakot apie visą šitą Natūrą 2000 planą. Man atrodo, geras bus aukštis. Žodžiu, pasivažinėsim. Geras, old fashion. Tvarkoj. Nu va, protestuosiu kamerą ant dviračio. Ar labai krūta. Jo, bet atskirai pirks stabilizatorių griozdas. Jau pasilgstu dviračio pakeliauti. Ilgai reikėjo projektų vadybininkam įrodinėti, kam savaldybėje reikia dviračių. Oho, keista. Bet įrodžiu, kad tai tarnybinis transportas. Nu taip. Ypač vasarą, tai čia pusvalandis yra pažiūrėjai visą miestą. Nu jo, Birštonas. Kartais sunegalimai. Nedidukas, čia gali greit apsukti ratuką. O Eglė sanatorija, tenais planavau atvažiuot po Dunojaus, bet nesigavo. Dabar Eglė sanatorija uždaryta, ne? Nu, tik tai su kelialapiais, nu dabar smės išorės, klientų nebepriema, tik tai tie, kad... Supratu. Ja, ja. Bet smagu, kad čia vaitraukia tą Natūrą 2000, tą visą planą, vis tiek čia. Nu, mes esam toj teritorijoje, niekur iš to nepabėgsi. Jo, jau nepabėgsi. Jo, mūsų užklojo tą Natūrą 2000, kadangi yra Nemuno kilpos, vienas iš natūrinių teritorijų. Jo, tai. Nemuno kilpos. Ką, lekiam, pašnekėsim su Egidijom. Luka. Tai žodžiu, šiandien susitikom su Egidijom. Jūsų kokia čia gauna specialybė, toksai kaip projekto Birštono... Nu, dirbu savivaldybėj, Birštono savivaldybės administracijoje, strateginio planavimo ir investicijų skyriaus vedėjo pavaduotojai. Tai atsakingas už daugelį projektų. Mhm. Vienas iš kurių šiandien pristatysim. Tai sveiki, ir pirmas klausimas, kas yra tas Natūra 2000? Sveiki. Natūra 2000 tai yra saugomos teritorijos, toks kaip skėtinis mechanizmas, po kurio slepiasi tiek didžiųjų Nemuno kilpo apsaugos zona, tiek paukščio apsaugos zonos. Yra daug tų mikrobuveinių, kurios yra saugomos po Natūra 2000 vėliau. Tai koks buvo dabar jūsų paskutinis projektas, kurį jūs stengiatės integruoti į Birštoną ir dirbti su Birštonu, koks buvo paskutinis ir kokie buvo iššūkiai ir kas buvo pateisinta ir kas nepasiteisino? Tai mes paskutinį projektą, kurį vykdėm, tai buvo nuo teorijos prie praktikos, taip ir vadinosi tvarus gamtos paveldo panaudojimas saugomose teritorijose, tiek Birštone, tiek Elke, taip pas mūsų miesto partneriai. Stengiamės integruoti tam tikrus architektūros sprendinius į mūsų tą gamtinę aplinką, įsigijom ir terasas, iš kurių būtų galima stebėti ir žiūrėti gamtą, tas pačias Nemuno kilpas, sukūrėm aktyvias zonas vaikams, sukūrėm jaunimui parkūro parką, tam, kad galėtų tiek toj gamtinėje aplinkoje jaustis sveikai ir leisti laisvalaikį aktyviai.
Mhm. O tai o visa šita informacija, tas va, bandymas pritraukti tiek lietuvių turistų, tiek užsienio turistų, per kokią prizmę einat, ar jūs kažkur publikuojatės, ar turit informacinius centrus, ar naudojat daugiau kaip tik socialinius tinklus, kas daugiausiai jums pasiteisina iš jūsų patirties tiek dirbant šitoj sferoj? Na, praktiškai mes naudojamės visais kanalais ir turime ir savo Birštono informacinį centrą, kuris dalyvauja įvairiuose parodose, leidžia leidinius, traukia užsienio turizmo operatorius, tiek tas pats turizmo centras turi socialinių tinklų portalą Facebook'o profilyje, tiek pati savivaldybė turi savo Facebook'o profilį ir skelbia įvairiausias naujienas tiek aktualias gyventojams, tiek atvykstantiems svečiams, tiek apie naujų projektų parašo pasiekimus ir rezultatus. Taip, kad tas visas bendras kompleksas ir duoda tą mūsų kurorto vardo žinomumą tiek Lietuvos, tiek užsienio rinkos. Ir tada klausimas, tai turite nusimatę jau ateityje kokių nors projektų? Jau šiuo metu vykdom testinumą, statom irgi rekreacinėse sezonose soliukus, pastatėme esam išmaniosius soliukus, nuo kurių galima pasikrauti savo išmaniosius įrenginius, jie veikia nuo saulės baterijų, kas yra dabar akcentuojama ir žalioja energija. Ir atitinkamai netgi galima įsipumpuoti dviračius į padangos, nes integruoti yra kompresoriai. Super, super. Naujovė Birštone. Bet va, pavyzdžiui, tas va, dviračio infrastruktūra Birštone jau jinai vis savo auga, ne, turbūt? Jo, mes dabar tik tai tos tokios kaip jungtis arba seniausius ruožus bandom rekonstruoti, nes mes, pavyzdžiui, su Prienai susijungė net dviem trasom. Viena dar tarybinė miške einanti, tas vadinamas Žvėrinčios miškas, o čia kur tęsiasi praktiškai nuo Birštono iki pat Prienų ribos. O kita pagrindinė to keliu, kur šalia kelia? Šalia pagrindinio 16 magistralio. Tai va, aš to visą laiką ir važiuodavau, nu, standartiškai. Ten parodyčiau aš, kurio ten galima labai ramiai, be mašinų triukšmo ir smarvės, kaip sakyt. Anas naudojamas susikimo, čia poilsio rekreacija. Supratau. Tas miško kelias. Tai jisai dabar renovuojamas, ar jau jisai pabaigtas? Liko tik tai kilometras, pusantro kilometro pabaigti dar senos, to seno tarybinio asfalto rekonstruoti. Tai va dabar pats klausė irgi dėl naujų projektų, tai vienas irgi su Lenkais. Pabaigsim paskutinį ruožą ir būsim pilnai susijungę su Prienais, nauja asfalto danga. Tai bus du takai iš viso galima atvykti. Du takai. Neblogai. Vienas, sakau, poilsinis takas, kitas toksai daugiau susiekimų. Tai čia finale vis tiek gaunatės tokią kaip sąlyginai atsakingą žalią savivaldybę, kuri va ir dviračius jau turi savo, mažiau tos taršos. Po truputį einam palinkme, nes dabar vienas iš dar naujesnių projektų tą temą, tai naudojam saulės šviestuvus atvesti kaimiškose vietovėse dviračių takus. Pabandėm 1 kilometrą apšvietimą padaryti ir dabar iš kito projekto bandysim irgi pagal 16 magistralę 2 kilometrą irgi taip pačiai saulės šviestuvės apšviesti dviračių takus. Vis tiek yra toks poreikis tiek iš gyventojų aktyviai besportuojančių vakarais. Kiek būtų papildomas patrauklumas turistam. Turi savo dar meteorologinę stotelę. Čia ekranas pakabintas. Rodo dabartinę temperatūrą, po 2 valandų, po 24. Geras. Tai rytoj bus saulė. Nu čia šustrai. Muzika. Rota radija, galima savo metu susisėti su kolonėlio ir leis savo muziką. Kompresorius. Super. Ir USB jungtis čia 4 abiejų pusių pasikrovimų čia. Čia dar 2.20 paleidom, jeigu reikia, pavyzdžiui, elektrinį paspirtuką kokį pasikrauti. Geras. Na jo, patogu. Reklama. Šiemet pigu.lt. Black Sales. Ateina pas tave. Jordai geri. Na jo, moderniai. Tai dabar tokios yra dvi statelės. Tai rytoj saulutė. Gerai, super. Gauna tą duomenį, jis transliuoja. O čia jau prasidėjo. Kauno Marių baseinas.
Geras, tai va, nes atsimenu, plaukiau baidarį ir galvoju, nuo kur oficialiai tos marios prasideda? Va, riboženklis prak. Supratau, dabar žinosiu, kad čia jau oficialiai Kauno marios. O ten jau Nemunas. Nu, ir čia Nemunas, čia tik Kauno marių baseinas. Baltarusiais turėjom projektą tais pačiais gardiniečiais, tai irgi ten jie buvo suorganizavę mūsų plaukimą iš Gardino tuo laivu didžiuliu į Druskininkus, tam pasirį plaukėm, bet jau mūsų teritorijoje kai kur jau vandens lygio nelabai pakako, ten tik kapitonas išrasuoja, žinai, kad neužplaukt ant seklumo. Jo, ten tikrai seklo ir daug akmenų yra. Jau, taigi nevalyta, jie tai valosi, pastoji tą laivybos kelią. Dabar girdėjau kelių direkciją, vidaus vandenų kelių direkciją nusipirko žemsirbę aukštupį, tai reiškia mūsų dalį. Tai bandys nuo Kauno praeiti iki pat Baltarusijos pasienį. Nu va. Bet čia ne, kitais metais nusipirks, o dar kitais gal pradės to valymo darbus. Nu jo, čia užtrunka. Ir kainuoja. Jo. Sudėjau visus tos pedometrus. Jo. Ir susumavus jau iki šios dienos kažkur visi kartu nuvažiavom apie 1,5 tūkstančių kilometrų. Neblogai? Jo. Tokia maža miestelė. Na tai, minus gal yra kultūra kilometrų. Vienintelis pas mus yra valdiškas transportas, šitas keltas mėlynukas. Šitas mėlynukas? Jo, čia jis vienintelis viešasis transportas Birštonas. Kadangi Birštono miestas ir kitoj pusėje yra, tai jis vakelis. Gyventojus iš vienos miesto dalies. Geras. Vienintelį turim viešąjį transportą, kai sako, jūs neturite viešąjį transportą. Turim, vandenį. Ja, o vandens tas turizmas, transportas, nu jisai biški primirštas Lietuvoj. Va, ten irgi bandėm įvairiais projektais, tik nesigavo atgyvint. Ai, šitas, ane, slidinys. Ja, nepasiteisino? Baigėsi žiemas. Na jo, šie žiemos turbūt irgi nebus. Neišėjus paslidinėti. Nu ką, aš tada jūs palieku, sėkmingai kopę. Ačiū labai. Ačiū. Dėkui. Ir ką? Čia ir paslidinėti yra kaip, ne? Nu, galima, čia kažkada ir veikia tas aktyvus slidinėjimo kalnus. Ir keltuvėlis, bugelinis buvo, ne? Jau, tai dabar sniegai. Ai, yra. Ja, mes čia ruošiamės namuotis, niekas nesinamuoja, kad pritaikyti vasarą išbėti. Pavyzdžiui, tai rogės šitas gerizinis statytis. Na jo, kainuoja. Vienas dalykas, dalykas Tarzanijoje, Alytaus tokiam pramogų parke yra nusileidimas ant sintetinės dangos su pripūstimo, kaip ratu, ir vasarą veikia. Tai galėtų būti ir tokia atrakcija, ten su tramplinais netgi. Tai ačiū už pagalbą. Gerai, viso, iki. Viskas, filmavimai baigti. Jo. Viskas sufilmavom, viską papasakojom. Vyrai mane sufilmavo. Žodžiu, buvo daug kamerų šiandien. Dabar reik pavalgyti, nes aš be pusryčių nespėjau dar net. Einam, surasim vietą, kuri man galėtų duoti ką nors valgyti. Nu jo, gail, kad niekur prisės negalima. Jo. Žiauri gražiai čianais viskas. Žinais, bus mano viešbutukas, 4 žvaigždučių. Kai graži pušis, einu savo. Einam, įsikursim. Šiaip turiu dabar nemažai montavimo darbelių. Tai. Nu, fainai, fainai čia. Gerą dieną. Kambarys rezervuotas yra. Orimo vardu turbūt. Tas pats. Ačiū. Tam turėtų būti du, tai vieną galėsi atidėti dėl elektros. Ai. O kitas raktas liks. Supratau. Bus patogiau, nereikės išminėti. Gerai, dėkui. Nu va. 4 žvaigždučių.
Noriu gal į svečius atvažiuoti. Duosiu montavimo darbų. Lema, visur privaikščiam batai. Mėšlinė. Nu, ką mes turim? Lobo turim. Gražų paveikslą turim. Nu, įdomus toksai. O, koks vaizdelis. Nice. Kiemas. Fainai. Čia kas, vonė? Turbūt. Nu. Paprastai. Fancy. Tvarkingai. Bet žinot, kas svarbiausia kambary yra? Tai rašomasis stalas. Su kėdė. Tai bus patogu montavimui. Viskas, vlogas sukarpytas, suklijuotas, sumontuotas. Kas dar. Jau buvo vakaras, tai nusipirkau iš iki šašlykų. Žodžiu, nusikalęs, nes turėjau vakar dienos vlogą sumontuoti ir dabar sumontuoti šitos dienos vlogą, nes tai, ką nufilmavau, visam Birštone reikėjo sukarpyti ir kelti iš karto story Instagramą. Tai gausiu toksai double work. Nu bet, pavyko. Žinoma, nebūčiau aš. Truputį zakūskės vakarui. Buvo įdomus projektas ir rytoj ryte pradėsiu gaminti tą Digi Green Challenge, kuris turėjo būti kilimas oro balionu. Bet kadangi pas mus Lietuva, cepelininis dangus, lyja panašiai, tai tą dalyką atšaukė. Bet manau bus ne ką mažiau įdomiau dalykas, kurį aš turėsiu padaryti. Tai tokį Lietuvos žemėlapį su lankytinom vietom. Tos lankytinos vietos tai turbūt bus tiesiog mano iš savo patirties, kiek man teko keliauti po Lietuvą. Žemėlapis Google Maps'uose. Aš jį sudėliosiu taškus, sudėliosiu nuotraukas ir jį pasidalinsiu. Bus aktyvi nuoroda. Ir jūs kiekvienas galėsite dadėti savo vietų iš Lietuvos, kur esate buvę. Ir taip sukursime tokį pilną žemėlapį. Tai būtų labai įdomu, jeigu prisijungtumėt. Kadangi jūs šitą vlogą pamatysite rytoj vakare, o aš rytoj ryte pradėsiu jį daryti, tai turėtumėt matyti žemėlapio linką aprašyme. Dar įrašysiu komentarus. Ir toks kaip ir projekto užbaigimas. Tai tikiuosi prisijungsit ir jūs. Tai ačiū kad buvot. Tikiuosi informacija patiko apie Birštoną. Aplankykit Birštoną. Jei ne dabar, tai pavasarį, vasarą. Čia vasarą, tai bujoja viskas. Žydi, daug žmonių. Dabar toksai geresnis metas, bet orai prasti. Bet žodžiu, Birštonas auga. Tas smagu. Man čia dažnai yra pravažiuojamas miestelis. Kai aš kažkur išlėkiu į tolimuosius kraštus su dviračiu. Tai susimatysim, kada Birštone. Čiau šaika ir iki rytojaus.